Ir mūsų svečias Eduardas Vaitkus. Sveiki, Eduardai. Sveiki, sveiki, visi sveiki gyvi. Aš jūs girdžiu, jūs mane, kaip suprantu, girdite, Eduardai. Puikiai girdžiu. Jeigu dar žiūrovai girdi, tai būtų dar geriau. Tada žiūrovai išgirstų, ką Eduardas nori pasakyti ir tuo pačiu ir mane išgirstų, skaitant klausimus. Tikėkimės, kad garsas yra. Jeigu garso nebus, tada žmonės jau turbūt ir parašys. Taigi, prieš užduodant jums klausimus, perskaitant žiūrovų klausimus, jūs, Eduardai, minėjot, kad norėsit keletą minučių apie kažką pasakyti. Tai įžanginę kalbą prašom, Eduardai, jums. Tai aš norėčiau užakcentuoti, būtent užakcentuoti du svarbius niuansus. Pirmas, dėl Lietuvos Seimo rinkimų, dėl įstatymo. Šiuo metu mes turime situaciją, kai vieną dieną, vieną balsavimo dieną, vienų rinkimų metu galima situacija, kad vienas asmuo du kartus išrenkamas į Seimą. Per vieną dieną du kartus išrenkamas į Seimą. Tai yra totalus absurdas ir prasilenkia su sveiku protu, bet tai leidžiama pagal Lietuvos dabartinius įstatymus. Kas leidžiama toliau? Kai Seimą per vieną dieną Seimo narys išrinktas jau į Seimą, šitas Seimo narys toliau gali dalyvauti Seimo rinkiminėje kampanijoje ir po dviejų savaičių tas Seimo narys yra renkamas antrą kartą. Tai yra totalus absurdas, kuris įteisintas Lietuvos įstatymuose. Aš manau, kad šitą absurdą privalu panaikinti ir priversti Seimą priimti su sveiku protu, neprieštaraujantį Seimo rinkimų įstatymą. Konstitucija yra parašyta elementariai, vienas rinkėjas, vienas balsas. Ir tada tokių absurdų daugiau nebebus. Tai pirma mano žinia, kad kuri būtų aiškiai suformuluota. Antra žinia. Dabartinė Lietuvos valdžia yra neteisėta. Tai yra žiaurus pareiškimas. Ir kuo aš grindžiu šitą savo mintį? Lietuvos žmonės priėmė pagrindinį Lietuvos įstatymą, kuris pavadintas ir vadinasi Konstitucija. Pagrindinis teisės aktas. Ir Lietuvos žmonės įdavė šitą teisės aktą Lietuvos valdžiai, Seimui, vyriausybei ir nurodė vadovautis šituo Konstitucijos, šitais Konstitucijos teiginiais. Tais atvejais, kai Lietuvos Seimas sulaužo Konstituciją, tai jis sulaužo ir savo priesaiką. Mes turim labai elementarų pavyzdį. 84 Seimo nariai šios kadencijos sulaužė Konstituciją ir savo priesaiką ir tai patvirtino Konstitucinis teismas. Po viso šito, kai kurie Seimo nariai dar pasakė ir pakartojo. Jie ir antrą kartą sąmoningai sulaužytų Lietuvos Konstituciją. Antrą kartą sulaužytų savo priesaiką. Tai išvada iš šitokio fakto yra viena vienintelė. Šitie Seimo nariai peržengė visas raudonas ribas ir jie atsidūrė už įstatymo ribų. Jie nebeteko, šitoks Seimas nebeteko legitimumo. Nebeteko savo teisėtumo, nes jie sulaužė Lietuvos žmonių duotus nurodymus. Bet koks Seimo priimtas įstatymas, kuris prieštarauja Konstitucijai, yra negaliojantis. O Seimo nariai iki tiek priėjo, kad sako, mes ir antrą kartą sąmoningai sulaužytumėm Konstituciją. Tokiu atveju liūdnai mes turim pripažinti. Šita valdžia yra neteisėta, nes 141 Seimo narys, 84 sulaužė Konstituciją, o tam, kad Seimas dirbtų teisėtai, reikia 85 Seimo narių. Kitų Seimo narių nepakanka Seimo teisėtumui pagrįsti. Taigi,
mes dabar turim tokią situaciją, su kuria ateity ir dabar iš esmės taikstytis nebegalima. Kokia iškyla problema? Visi Seimo priimti įstatymai, neteisėto Seimo priimti įstatymai yra negaliojantis, nes Seimas neteisėtas. Mes esam šitoj konstituciniai dobėj šiuo metu. Nu, o kad pabaigai pabaigsiu truputėlį atsipalaiduot, Vaidai, jūs seniau minėjot moteriškę labai gražių vardu Nendrė, Nendrė Černiauskinė. Nu, tai jeigu Nendrė Černiauskinė surado kandidatą, kuris geriau atitinka jos požiūrį, į kurio programa geriau atitinka jos požiūrį į valstybės valdymą, vystymas ir taip toliau, nu tai tik tai reikia pasidžiaugti dėl Nendrės Černiauskinės. Lygiai taip pat reikia pasidžiaugti dėl Kazimiero Juraičio, nes kiek žinau, jisai dabar tapo generaliniu sekretoriu. Iki šiol aš žinojau, kad buvo Tarybų Sąjungos komunistų partijos generalinis sekretorius, NATO generalinis sekretorius. O dabar ir Kazimieras Juraitis yra generalinis sekretorius, nu, savo organizacijos. Nu, tai reikia pasidžiaugti šitais žmonėmis. Ir kad jie surado vertingus kandidatus, kurie pilnai įgyvendintų jų požiūrį, jų siekius ir taip toliau. Taigi, pasiruošęs jūsų klausimams. Kazimierui Juraičiui dar galėčiau palinkėti tapti generaliniu prezidentu Lietuvos. Kada nors ateitys karalium jam nepavyko, tai galėtų būti generalinis prezidentas. Taigi, pirmas klausimas būtų ne iš sąrašo, kurio žmonės mato, tiesiog draugas gyvenantis Baltarusijoje, lietuvis uždavė, bet prieš paskelbiant klausimą noriu pasidžiaugti, kad mūsų šiuo metu žiūri 614 žiūrovų. Prieitą klausimų atsakymų vakarą pradėjom, pamenu, su 300 žiūrovų. Šį kartą mes turim 2x daugiau žiūrovų. Prieš užduodant klausimą dar paraginsiu žmonės pasidalinti su kitais šio vaizdo įrašu, prenumeruoti kanalą, nes ateity su Eduardu tikrai padarysim dar ne vieną klausimų atsakymų vakarą ir tai turbūt gal taps netgi tradicija, kad tai vyktų sekmadieniais. Galbūt sekmadieniais 7, taip toksai skaičius, sekmadienis 7, kada žmonės laisvesni, nedarbose. Taigi, Eduardas Vaitkus yra blokuojamas. Blokuojamas ne tik didžioji žiniasklaidoje, girdėjot, kaip 15 minučių Eduardas Vaitkus užsakė straipsnį, patalpino, už 2 valandų išėmė, atrašė tokį atsirašinėjimą, atsikalbinėjimą, kodėl išėmė, šeimininkai neleido. Ir pastebėjau, kad Eduardo Vaitkų paminėjus Facebook platformai taip pat yra naikinama, blokuojama ir kad ir šis klausimų atsakymų vakaras buvo paviešintas prieš tai Facebook'e, įdėta tiesiog YouTube nuoroda, kad prašom, va tokia diena, tokia valanda, Eduardas atsakinės į klausimus ir tiesiog buvo išimta ir pašalinta. Matosi, kad dirba jau sistemingai, informacinė blokada yra, bet mums nuo to geriau. O žmonės, kurie rašinėja man ir klausia, kaip galėtų prisidėti prie Vaitkaus reklamavimo, aš dabar pateiksiu variantą ir Vaitkus linktels galvą arba taip, o jeigu ne, tada pasakys dėl ko ne. Žmonės patys imkitės veiksmų, kaip tik išmanot. Klijuokitės ant automobilių, ant kaktos, ant namo, ant medžių, darykit plakatus, kelkit į Facebooką, visokiausius. Kaip tik išmanot, patys su vieni su kitais dalinkitės, gaminkitės. Ir žinoma, prieš dalinant ir gaminant turinį, suderinkit su Eduardu Vaitkumi, tai yra Facebook'e, per Messenger'į, atsiųskit tekstą ir, aišku, reiktų būtinai susikoncentruoti į tai, kad nebūtų gramatinių klaidų, nes tada priešas badys pirštais ir juoksis. Tai va, turinį, aš manau, tie žmonės, kurie nori ten automobilių lipdukus pasidaryti, ar plakatus, ar kažkokius tai transparantus, ar dar kažką, darykit, derinkit su Eduardu Vaitkumi ir tai bus geriausias atsakas prieš šitą informacinę blokadą. Tai, Eduardai, ar pritarėt ir galim užduoti jau klausimus, ar dar turit pastabų? Pritariu ir tik pasakau, kad kreiptis į mano štabą tokiais atvejais dėl suderinimo gana.lt. Tvarkoj. Viskas, važiuojam tada.
Nerijus Kanapskis, iš Marijampolės, lietuvis gyvenantis Baltarusijoje, vedęs Baltarusiją, nesenai susilaukė vaikelio, gyvena Baltarusijoje ir uždavė tokį klausimą. Sveiki, gerbiamas profesoriau. Noriu paklausti, jeigu tapsite Lietuvos Respublikos prezidentu, ar ketinate atnaujinti santykį su Baltarusijos prezidentu Aleksandru Lukašenka? Man asmeniškai tai labai aktualu, pats gyvenu Baltarusijoje ir būtų puiku vėl susigražinti gerų santykių su Baltarusijos prezidentu. Nes šiuo metu labai bloga situacija, o ypač pasienį su Baltarusija. Parą reikia pastovėti, kol lietuviai įsileidžia. Tai mano klausimas būtų toks. Ačiū ir linkėjimai iš Baltarusijos. Atsakymas labai trumpas. Be diskusijų ir be abejonių tikrai taip. Tikrai taip. Santykiai su kaimynais, tame tarpe ir iš rytų, privalo būti geri, jeigu mes pasižadam abipusiai nesikišti vienas į kito vidaus reikalus. Jeigu lygiateisiškumo pagrindais mes bendradarbiaujam, nu kas savaime suprantama, ir jeigu bendradarbiavimas Lietuvos žmonių gerovės vardan, o ne Lietuvos politikų vardan. Tikrai taip. Smagu, mūsų žiūri jau 800 ir ačiū žiūrovams, kad dalinatės ir raginate, kviečiate kitus žiūrėti. Taigi, dabar klausimas jau bus toksai kaip ir provokacinis, bet vis dėlto, Eduardai, mes negalim ignoruoti, turėsit atsakyti ir šitą klausimą. Darius Lozickas. Su klaidom, bet aš pabandysiu iškoduoti. Trūksta tiesiog graidžių, bet aš manau, kad aš man pavyks iškoduoti. Kaip jūs manot, kodėl rusai nelinkia okytis? Tai čia mokytis kalbos to krašto, kuriame gyvena. Nekalbu apie galbė Rusijos tautų tautelė. Begalybė, gal galybė Rusijos tautų tautelė. Bet ir ukrainiečių bei baltarusų. Ar imsit pavyzdį iš Batkos kalbėti rusiškai? Toks klausimas. Aš galiu pasakyti, imsiu pavyzdį tik tai kalbėti lietuviškai ir netgi nuvažiavęs į užsienį. Net jeigu ir suprantu jų kalbą, pavyzdžiui, angliškai ar rusiškai, aš kalbėsiu lietuviškai, nes tai aš atstovauju Lietuvą, o ne savo vidinį išprusimą ir kalbų žinojimą. Aš atstovauju Lietuvą ir visose užsienio šalyse kalbu tik tai savo gimtają kalbą, kurią vertėjai gali išversti mūsų susitikimuose, tai antrajai pusiai, kurie natūraliai nesupranta. Tai čia vienas atsakymo pusė, ar ne, o kita pusė, man atrodo, kad privalu, tiesiog privalu, jeigu tu gyveni dėl įvairių priežasčių kitoj šaly, iš pagarbos tai kitai šaliai, kurioje tu dabar gyveni, privalu pradėti mokytis arba išmokti to šalies kalbą. Tai yra natūralu ir tai yra liktai savaime suprantama pagal mano vidinį įsitikinimą. O rusiškai kalbėti nepradėsiu ir net neketinau niekada taip daryti. Šį vakarą kažkaip tie visi klausimai susiję su Baltarusija. Kaip bebūtų, Jonas Do klausė, koks Eduardo Vaitkaus požiūris į litvinizmą? Tai pirmiausia, aš nežinau, kas šitoj sąvokoj yra sudedama. Kas tie yra litvinistai, ar pat kas tas yra litvinizmas. Jeigu čia su potekste, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo tokia, kurioje gyveno ir rusų tautybės, kurie tais laikais vadinosi rusėnai, ir lietuvių tautybės žmonės. Ir lietuvių tautybės žmonės buvo mažuma mūsų Lietuvos didžioji kunigaikštystėj. Ir mes tuo metu lietuvių tautos žmonės savo rašto neturėjome, mes persiėmėme rusėnų raštą, naudojome, nes išeina, kad jie kultūriškai aukštesni buvo, nors mes juos užkariavo, mūsų kunigaikščiai užkariavo ir mums užtat dėl to labai smagu yra, nes mes valdėm Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Tai istorija daugeliu atveju yra mūsų viena. Mes 500 metų mes
kažkaip vienam istoriniam ir laike, ir teritorijoje gyvenom. Ir iš tos istorijos reikia tiesiog išmokti arba dar kartą pasikartoti, kad mes sugyventi galime ir daugiataučiuose dariniuose, ir mes nesame iš esmės priešai vieni kitiem. Nesvarbu, ar čia su Lenkai žiūrint, ar su Vokiečiai žiūrint, ar su tais pačiais Rusais žiūrint, arba Baltarusiais. Ir nesvarbu, kad istoriniuose etapuose mes galim surasti, kada mes kruvinai mušėmės karuose. Žiūrėkime į priekį ir pozityviai. Lietuvos žmonių geroviai turi būti mūsų tarpusavio santykiai vystomi. Baigiau? Jo, ir smagu, kad mūsų žiūrovų gretos auga. Jau 960, būtų smagu pasiekti 1000 žiūrovų vienu metu. Ir Rasa klausė, ką gerbiamas profesorius galvoja apie nekilnojamo turto mokesčio įstatymą? Ačiū. Šitoj vietoje aš esu griežtas. Griežtas. Nesvarbu, kad Lietuva užsienio jėgos prievartauja įvesti šitą mokestį. Aš esu asmeniškai prieš ir dar kartą prieš. Ir iš vis reiktų atskirai pakalbėti, koks yra mokesčių tikslas. Bet čia jau atskira tema. Taigi, prieš nekilnojamo turto mokestį. Taip, kokius instrumentus Lietuvos prezidentas gali panaudoti, kad įtakoti politinę, geopolitinę, ekonominę, teisinę situaciją Lietuvoje? Dėkuoju. Klausimas svarbus, nes ką prezidentas atsakingas už užsienio politiką, kur tiesiogiai gali daryti įtaką, nu ir už karinės arba jėgos struktūras, kur tiesiogiai jisai gali daryti įtaką. Vidaus politikoje toliau viskas priklauso nuo Seimo, bet Seimo galima mandagiai, gražiai paprašyti ir teikti jiems įstatymo projektus. Prašau, svarstykite, nes tai yra teikiami įstatymo projektai, teikiami pokyčiai yra labai svarbus. Ir tais atvejais aš esu tolimas nuo iliuzijos, kad Seimas 30 metų taip besielgiant, dabar staiga supras, kad ne visai gerai elgiasi ir norės būti geranoriškas. Tai tokiu atveju aš matau vienintelę išeitį. Jeigu Lietuvos žmonės mane įgalioja atstovauti juos vyriausybės visos Lietuvos valdymo struktūros smaigalyje, tai tokiu atveju aš tada paprašysiu Lietuvos žmonių pagalbos, kad įtikinti Seimą, kad reikia svarstyti šituos įstatymus ir reikia atsižvelgti į Lietuvos prezidento teikiamus siūlymus. Ir jeigu reikia, mano palapinė šalia Seimo irgi stovės, jeigu Seimas nenorės gražiuoju suprasti. Baigiau. Smagu, kad mūsų žiūri jau virš 1000 ir čia yra klausimas užduotas, bet į jį turėsiu ir aš atsakyti. Ir į jį atsakysiu aš pirmas, nes klausimas skamba taip, pagal Vaidą Žemaitį nereikia dalyvauti rinkimuose ir eiti balsuoti. O kokia Eduardo Vaitkaus nuomonė, ar reikia eiti balsuoti? Aš sakiau kalbėjau apie Seimo rinkimus. Jeigu Seimo rinkimuose iki rinkimų yra nedaleista, tarkim, opozicinei partijai dalyvauti ir yra tik sisteminės partijos, tada nėra reikalo eiti ir balsuoti. Nes nuėjus balsuoti, žmonės visų pirma, ką daro? Jie prisiregistruoja. Ir būtent tas skaičius atėjusių žmonių reikalinga sistemai, kad jie galėtų deklaruoti, kad rinkimai įvyko ir Lietuvoje veikia demokratija. Tarkim, vyksta Seimo rinkimai, bet ne jūs neturit už ką balsuoti, nes iki rinkimų yra eliminuoti.
tarkim, opoziciniai veikėjai, organizacijos, partijos ir yra prileista tik sisteminės. Ir jūs, čia aš kaip pavyzdį visą laiką teigdau, jeigu jūs nevalgot mėsos ir ateinate į restoraną, jums siūlo avieno šašliko, vištienos kepsnį ir cepelinų su mėsa. Tai jeigu jūs nevalgot mėsos, jūs tiesiog neimat nei vieno patiekalo, apsisukat ir išeinat. Ir tuo atveju aš sakau, kad nereikia eiti dalyvauti, nes tada jie deklaruos, kad įvyko demokratiniai rinkimai, nors iš tikro tai ne rinkimai, kada yra nedaleidžiama, pavyzdžiui. O jeigu kalbėti apie prezidento rinkimus, mes šiandien turim gyvą pavyzdį čia eteryje Eduardą Vaitkų, kur aš tikrai tikiu, kad Eduardas Vaitkus bus daleistas iki rinkimų ir tuo atveju reikia eiti ir reikia palaikyti. Bet jeigu, tarkim, nedaleistų Eduardo Vaitkus, bet kiek aš žinau iš kandidatų, čia mano tokia nuomonė, jeigu Eduardo Vaitkus nedaleistų, tai aš taip pat agituočiau visiškai neiti, nes realiai nebus už ką balsuoti. Mano tokia pozicija. Dabar Eduardo, jūs galite. Tai aš atsakysiu žymiai trumpiau. Mano suvokimu, čia jūs ilga ir iki rinkimų, ar ne, labai ilgas epizodas dar yra, apie kurį atskirai galima kalbėti. Mano įsitikinimu, dalyvavimas rinkimuose yra piliečio ir teisė ir pareiga. Ir man atrodo, kad ten nueiti ir išreikšti savo valią, savo poziciją, ar balsuoti už kandidatą, ar visus nubraukti, bet tą valią išreikšti yra būtina. O jeigu mes būsim Lietuvos piliečiais, o ne taip, kaip ir profesorius Gilys sako, paso nešiotojais, tai mes pasistengsime, kad iki rinkimo ateitų mūsų kandidatas. Taigi, aš už tai, kad reikia ateit balsuoti. Tvarkoj. Sveiki, kaip ketinat palenkti žmonės, kurie nori Lietuvos Europos Sąjungoje ir NATO? Vilnius, Kaunas, visas jaunimas yra vakarietiški ir pripratė prie gero gyvenimo. Čia toks klausimas, taip suformuluotas. Turbūt, kad supratom, apie ką žmogus nori paklausyti. Ar kaip jūs palenksit tą dalį žmonių, kurie yra pronatiški ir proeuropietiški? Jeigu žmogus jau turi savo dėl įvairių priežasčių, savo kažkokius įsitikinimus, tai jis jau įsitikinimas, jis jau tiki, kad jisai toj vietoj viską žino arba pakankamai žino ir nauji argumentai jo arba nelabai domins, arba tiesiog jisai nenori keisti savo pozicijos. Čiagi klausimas yra ne apie tai. Šitoj vietoj aš tada dar pasidžiaugsiu, kad už poro savaičių aš tikiuosi, kad Kauno apygardos teisme jau bus paskirta nagrinėjimo byla, kuriai bus yra keliamas klausimas apie Lietuvos valdžios pareigūnų asmeninę atsakomybę viršijant savo įgaliojimus ir įgaliojimų viršijimo pasekoje Lietuva prarado pakankamai didelę dalį savo nepriklausomybės. Taigi, klausimas ten bus keliamas apie Lietuvos nepriklausomybės praradimą ir už tai atsakingus asmenis. Zigmas Vaišvila yra mano kviečiamas tenai kaip liudytojas, kuris labai daug žino ir šitoj darbo krypti, jisai labai vertingų pastabų yra pareiškęs. Tai pirmas dėl Europos Sąjungos. Mums reikia išsiaiškinti, kada, kaip ir dėl ko mes ten įstojom ir dar nespręsti klausimo, ar mes ten esam ar nesam. O dėl NATO karinė sąjunga, aš manau, Lietuvos žmonės irgi turi pareikšti savo valią. Kad viena grupė žmonių gali norėti už NATO, kita nenorėti. Kitai yra tas pats, viskas tai yra suprantama, bet reikia vieningos referendumų. Reikia Lietuvos žmonių valios išraiškos, kad tai būtų ne kažkokių tai partijos vadovų intereso atspindys, o kad tai būtų Lietuvos žmonių valios pareiškimas ir su ta valia mes tampame NATO nariais arba netampame NATO nariais. Priminsiu,
Kai kas pasakojo, aš asmeniškai girdėjau, kad negalima išeiti iš NATO, tai taip sudėtinga, tai tokia organizacija, kad čia įstatymams nusižengtume. Tai aš dabar visiems, kurie nežino, elementarią tiesą pasakyčiau. Pasakysiu, jeigu Lietuvos žmonės norėtų, tai 2025 metų kovo mėnesį Lietuva, nesulaužydama jokių teisės aktų, nenusižengdama niekam, jau galėtų būti nebe NATO narė, jeigu tokį norą pareikštų Lietuvos žmonės. Tai sakymas, čia taip sudėtinga, neįmanoma, neįmanoma. Čia už pusantrų metų legaliai, pagal visus teisės aktus. 25 metų kovo mėnuo ir mes esam neutrali valstybė, jeigu Lietuvos žmonės taip norės. Baigiau. Gerai. Mūsų žiūri jau virš 1200, tai yra smagu, kad žmonės dalinasi, ragina vieni kitus žiūrėti, taip pat kviečiu prenumeruoti mūsų kanalą, nes vaizdo klausimai po to išsisaugoja ir jūs galite vėliau peržiūrėti, tie, kurie įsijungėt vėliau ir nematėt nuo pat pradžių, prieita mūsų vaizdo įrašą, klausimų atsakymo vakarą, be maž peržiūrėjo apie 20 tūkstančių, kiek žiūrėjau, šiandien liktai buvo. Taigi ką? Važiuojam toliau. Ką manote apie lietuvių silpną tautiškumą, nacionalizmą? Nu, aš lietuvis esu. Aš lietuvis esu ir man kažkaip užtat ir tos tautinius šokius ne nuo mažumės, o nuo mokyklos 11 klasės. Mes su broliu nuėjom ir Kauno profsąjungos rūmose, o paskui pratesėm 5 metus šokom medicinos institute, tautinių šokių kolektyve. Ir kaip merginos dainavo šone, mes šokam, jos dainuoja, kaimo kapelos groja. Man šitas visas kažkaip taip arti širdies yra. Nu kažkaip taip sava. Nu, be to tautiškumo, taigi mes pasaulio gyventojai ir prarandam savo identitetą. Tai man asmeniškai yra svarbu ir reikia auklėti jaunąją kartą irgi to tautiškumo dvasia. Būkim kokia tik norit pasaulio gyventojai, bet be šitos Lietuvos niekas mes esame. Tai tautiškumą kaip tradiciją išlaikyti, būtina, privalu ir vystyti. Taigi tarmės įvairios yra. Tai kodėl mes joms nesudarom dzūkų, žemaičių, nesvarbu, visos tos tarmės. Nuvystikim, sudarykim sąlygas, kokias nors žinias. Pavyzdžiui, tam rajone žinios yra pranešamas žemaičių kalba. Nu, man oi, labai kaip paglostėt man širdį. Oi. Tvarkoj. Ir Eglė turbūt už jūs balsuos, nes Eglė labai rūpi tautiniai šokiai, ko taip pat kaimuose dabar jau retenybė. Taigi, Svajūnas Karunkevičius klausė, kokia jūsų nuomonė apie taip vadinamą, kabutėse, žaliai kurstą. Yes. Fuh. Žmogus įkvepia. Ir žmogus iškvepia. Mes iškvepiam 100 kartų daugiau anglies dvideginio. 100 kartų. 100 kartų. Ore anglies dvideginio, kuriuo mes kvepuojam, yra 0,04% iš visų dujų 0,04% nuo industrinės revoliucijos, nuo maždaug 1750 metai. Nuo to laikotarpio pakilo nuo 0,03 iki 0,04 anglies dvideginio kiekis. Jeigu anglies dvideginio kiekis nukristų mažiau kaip 0,02, žūtų augalai. O jeigu augalai žūtų, tai žūtų ir visa kita gyvūnija. Jeigu iš vis anglies dvideginio nebūtų, būtų nulis. Tai tada Žemėje gyvybė kaip tokia būtų negalima. Būtų minus 18 laipsnių temperatūra Žemėje. Tai šitoj vietoj
pagrindinė įtaka CO2 kiekiui per, nu, prieš 500-600 milijonų metų berods 10 kartų daugiau CO2 buvo. Per paskutinius 2 milijonus metų taip, dabar yra didžiausias kiekis. Bet nepamirškit, kiek ledynmečių buvo per tą laikotarpį. Ledynmečių, kaip buvo ir kaip mes čia Žemėje gyvenom. Tai žemės procesai, vulkanai, ugnikalniai ir taip toliau, vandenynai, juose kiek CO2 sukaupia, išskiria ir taip toliau, jie daro, mano supratimu ir nebejotinu supratimu, didesnė įtaka CO2 koncentracijai ore. Žmogus tikrai irgi prisideda, bet pas amerikonus svarstant kongrese, aš girdėjau, kai buvo pasakyta, kad žmogaus įtaka CO2 didėjimo yra 3%. Ir šitoj vietoj pakartosiu tik tai Amerikos senatoriaus Kennedžio klausimus savo valdininkam per nagrinėjimą žaliojo kurso, per kai tas kursas buvo nagrinėjamas kongrese. Tai Kennedis sako, 50 tūkstančių milijardų dolerių mes turim išleisti 50 trilijonų tam, kad žalią kursą nulinės CO2 emisiją pasiektumėm. Sako, o kokia jūsų prognozė, kad pasiekus nulinę CO2 emisiją, kaip CO2 ore pasikeis? Atsakymas, mes nežinom. Tai mes turim išleisti tiek pinigų, kad gautumėm rezultato, kurio mes nežinome. Kaip biznio projektas, labai geras projektas, bet aš esu prieš, kad tokiais tempais ir tokiais masteliais mes savo ekonomiką transformuotumėm ir keistumėm dėl tikslo, apie kurio rezultatus mes nelabai suvokiam. Tai aš esu prieš. Čia taip pat, aš manau, provokacinis klausimas. Smagu, mūsų žiūri jau 1300. Gerbiamas profesoriau, ar pritartumėte kiekvienais metais tikrintis su melo detektoriumi ir atsakyti visiems už savo padarytus ir nepadarytus darbus? Sutinku. Diskusijų labai nėra. Gerai. Sutinku. Konkretus atsakymas. Labai gerai. Andrius klausė, emigrantai, šauktukas, na, kaip suprantu, emigrantas iš Airijos. Parašyta tai 300 tūkstančių airija, kaip susigražinti. Tai aš suprantu, kaip susigražinti emigrantus ne tik iš Airijos, čia turbūt gal reikėtų tą klausimą išplėsti, atsakant ir iš Vokietijų, Prancūzijų, Anglijų ir taip toliau. Taigi, kaip planuojat susigražinti emigrantus į Lietuvą? Aš taip suformuluosiu šitą klausimą. Mano atsakymas bus iš dviejų pusių. Pirmas. Dalis žmonių tiesiog jaučia, aš ten nesavas, nesavas, aš ten svetimas. Ir tai yra natūralu. Ir dalis žmonių tiesiog negali. Nesvarbu, kad Lietuvoj sunkiau materialinių požiūrių, bet mes čia savi esam. Tai šitų žmonių net ir įtikinėti nereikia. O antra dalis, materialinės sąlygos Lietuvoj turi ir privalo pagerėti, ir teisybė, teisingumas Lietuvoj turi pereiti į kitą realų lygį, o ne tai, kad dabar vieniems yra leidžiamai nesilaikyti statymų, o kitiems sako, o jūs tai jau laikykitės. Įstatymo diktatūra privalo būti ir socialinis teisingumas turi būti, išvystytas negalima pasakyti, bet socialiniam teisingumui turi būti prioritetas skiriamas. Ir tada žmogus atvykęs, tiesiog nebenoriu važiuoti kitur, nes čia mano tėvynė ir čia mano namai. Dabar bus klausimas toks. Klausimas profesoriui Vaitkui. Kur jūs pirkote tokį gražų švarką? Atsisinčiau, taip sakysim. Atsisintė, gerai. Jeigu norit susisiekyti asmeniškai, jums gal Eduardas, kaip sako liaudiškai, numes nuorodą, kur užsisakyti. Aš kai tarkim perku
iš kažkur tai kažkokius tai žaisliukus iš AliExpress, iš Kinijos ar dar kažką žmonės klausia, tai aš atsiunčiu nuorodą. Taigi, klausimas Eduardui. Ar pastebėjot, kad laidoje pas Arlauską vedėjas nukreipdavo temą, kai kalba užeidavo apie Rusiją? Tik parodo, jog Arlauskas laidos labai nenorėjo viešinti. Tai parodo, kad laidos Arlauskas nelabai norėjo viešinti. Tai va toks klausimas. Dar kartą galiu pakartoti. Ar pastebėjote, kad laidoje pas Arlauską vedėjas nukreipdavo temą, kai kalba užeidavo apie Rusiją? Nu, pastebėjau, nu, bet ką, žmogus turi savo nuomonę, nu, tai jau ką dabar padarysi. Gerai. Celofanas nuvilios balsus nuo Vaitkaus. Kaip jo nuomonė, celofano kandidatūra ar su tikslu kenki ir nuvilioti balsus? Toks vat klausimas yra. Šitoj vietoj aš žiūriu truputį kitaip. Aš pateikiu savo tam tikrą programą, tam tikrą matymą, tam tikrą viziją, kaip turi būti Lietuvoj, kas pataisyta. Ir visai nesvarbu, čia nereikia palaikyti Vaitkaus. Klausimas, ar jūs palaikot mano mintis, kaip reikia pakeisti? Ir šitą sau atsakę į šitos klausimus, ar ne? Toliau sekantį klausimą sau užduodate. O kas gali šitas mano išsakytas mintis įgyvendinti? Gal gali įgyvendinti Vaitkus Eduardas? Tada už jį balsuojat. O gal gali įgyvendinti Jonas Petraitis? Tada balsuojat už tą Joną Petraitį. Klausimas, kuo pasitikite, kad jis savo žodžio laikysis. Tai tiek. Eduardai, kiek žinau, jūs turite stalinę lempą. Būtų gerai, kad jungtumėt, nes jau sutemo. O, labai gerai, labai gerai. Tvarkoji. Turim rodyti savo prezidentą, žmonės, kad labiau matytų, tai labiau apšviesim. Šį vakarą Eduardas apsišvietęs. Klausimas. Ar Eduardas Vaitkus turi užnugarį? Nejaugi vienas prieš visus? Aš formuluotę pakeisiu. Gerai. Aš ne prieš visus. Aš esu prieš sistemą. O sistema tai ne visi mes. Mes Lietuvos žmonės. Ir aš artikuliuoju tai, kas toj sistemoj yra blogai. Tai už mano nugaros gali bet koks Lietuvos pilietis būti, tas, kuris jaučiasi piliečiu, ir netgi tas, kuris iki šiol nesirūpino dėl kažkokių priežasčių Lietuvos reikalais. Jeigu jis išgirsta mano mintis ir pritaria joms, tai jis yra už mano nugaros ir geresnio užnugario negali būti. Mindaugas klausė. Labas vakaras, užduodu vieną klausimą. Ką darysite su mūsų šeimininkais, anglosaksais, ir ką darysite, būdamas prezidentu? Na, čia klausimas gal taip. Ką būdamas, jeigu išrinktų jūsų prezidentus, kaip jūs elgtumėtės su dabartiniais šeimininkais anglosaksais? Turbūt taip buvo norima užduoti, bet žmogui nelabai gal pavyko suformuluoti klausimą. Bijau, kad jie šitą supranta ir žino, kad jų komandų aš tada nebeklausysiu. Nes ne jie yra šeimininkai, nesvarbu kaip dabartinė valdžia galvoja, ne jie yra mano šeimininkai. Mano šeimininkai yra Lietuvos žmonės. Ir aš vykdau Lietuvos žmonių nurodymus ir pakartoju svarbią frazę. Diktatūra įstatymo turi būti. Jeigu mums Lietuvoje nepatinka kokie nors įstatymai, nes jie iš tikrųjų yra blogi, tai mes juos turim pradžiai pakeisti. Tuoj pat Seimą surinkti per vieną dieną, apsvarstykit skubos tvarką ir pakeiskite. Mes privalom pakeisti tos blogus įstatymus, o kol jie nepakeisti, mes privalom jų laikytis. O nurodymų ir telefoninės ar kitokios teisės periodas bus pasibaigęs. Baigiau. Kaip ketinate apsisaugoti nuo užsienio žiniasklaidos veikiančios Lietuvoje? Šitoj vietoje atsakymas yra paprastas.
užsienio agentų įstatymas, kurį Seimas gali priimti, bet prezidentas gali teikti šitą įsakymo projektą. Ir priėmus šitą projektą, tada visi, kurios finansuoja užsienis, privalo registruotis, paaiškinti, motivuoti ir deklaruoti save viešai. Ir pavyzdžiui, bus užrašas, toks tai televizijos kanalas, užsienio agentas. Ir Lietuvos žmonės galės gerai atrinkti, kas yra, kas atstovauja Lietuvą, o kas atstovauja tam tikrą informacinę, brūkšnelis dezinformacinę sistemą, kurios tikslas skleisti melą ir skleidžiant melą iškreipti realybę Lietuvos žmonėms. O iškreipus realybę nebėra atsvaros taško ir negali žinoti, kur mums dabar eiti, į kairę, į dešinę, nes ta realybė yra iškreipta. Tai per užsienio agentų įstatymą ir dar LRT, Lietuvos valstybinis transliuotojas, kuris privalo teikti tik tai teisingas žinias, o už melagingas žinias privalo būti baudžiama. Tiesioginė prasme baudžiama. Kad vidinė LRT turi etikos kontrolierių, kurių suvokimas apie etiką yra labai miglotas. Tai vidinė pertvarka LRT yra tiesiog būtina irgi. Ir žurnalistų etikos inspektorių tarnyboje. Nes žurnalistų etikos inspektorių tarnybai yra aptarnaujantis personalas tos melo lavinos. Tai šitą sistemą sutvarkius, privertus Seimą sutvarkyti šitas sistemas, mes išsigryninam padėtį ir matom, kas yra kas. Baigiau. Gitana Nagas. Jeigu ta pati Gitana, tai čia turbūt klausimas yra iš lietuvių gyvenančių Amerikoje. Gerbiamo žmonių prezidentė, Eduardai Vaitkau, ar turite planą, ką darytumėte, jei jūs ištiktų Pakso likimas? Terminas Pakso likimas yra labai platus ir daug ką galima ten sudėti, ar ne? Šitoj vietoj aš atsakysiu, nes Pakso likimas, aš nenusiteikęs daryti klaidų tokių, ar ne, kad būtų galima net pagalvoti apie galimą Pakso likimą, nes dirbant, esant pro lietuviškose pozicijose ir turint Lietuvos žmonių užtarimą, šitoj vietoj tai nereikia jokių institucijų ir nereikia jokių Seimų palaikymo, nes Seimą išvalyti mums reikės kitų metų spalio mėnesį. Ir Seimo, ne tik Seimo, institucijas, jėgos institucijas mums reiks išvalyti. Pakso likimas prasidėjo, kadangi čia labai plati tema. Pradžioj valstybės saugumo departamentas prieš pabaigiant savo darbą. Laurinkus, valstybės saugumo departamento vadovas, nuvažiavo 2 savaitėm komandiruotės į Ameriką ir sugrįžęs iš komandiruotės pasakė savo įžymėją kalbą Seime, nuo kurios ir prasidėjo Pakso likimas, kaip jūs sakėt. Šitoj vietoj aš puikiai suvokiu, kad pozicija prolietuviška labai labai daugam yra mirtinai pavojinga ir jie imsis bet kokių priemonių, bet aš kažkaip įsitikinęs, kad jums tai nepavyks. Baigiau. Marius Kybartas, sveiki. Kaip dėl mažų ir vidutinių ūkininkų, kodėl jie žlugdomi, kaime nebėra karvučių? Atsakymas paprastas, taigi interesus geriausiai į ausį perdoda stambus žemvaldžiai, o smulkieji turi būti paukoti, nes toks yra Lietuvos nusiteikimas. Čia kaip Rockefelleris, kaip sakė, monopolija yra labai gerai, nes darau, ką noriu.
Tai mes ir einam į šitą koncentraciją, turto koncentraciją, tame tarpe irgi. Ir užtat visi smulkus privalo būti panaikinti ir tai Lietuvos dabartinė valdžios politika, kuri iš esmės yra bloga. Nes reiškia, Lietuvos kaip tokios nebelieka. Lieka tik tai labai labai turtingi, o kiti visi tarnai. Tai tam turi būti pasakyta gana. Džeirana klausia. Kaip jūs priversite Seimą balsuoti, kas netinka visuomeniai, jei dauguma visada balsuoja prieš? Iki šiol niekam to pakeisti nepavyko. Seimas atmeta įstatymo projektą. Galima jį teikti antrą kartą, o galima prieš Seimui balsuojant, kaip sakiau, nėra kito kelio. Nėra kito kelio vidaus politikoje. Aš tada įsivaizduoju, kad prezidentas kviečia visus Lietuvos žmonės, kuriems šitas klausimas svarbus, susirinkti šalia Seimo tokią dieną ir aš pėstute kartu iš prezidentūros einu iki Seimo ir kartu su žmonėm prašau, išnagrinėkite tą temą. Lietuvos Seimas gali atsisakyti ir tada vėl klausimai yra įvairūs, nu, ne šiuo atveju, bet kadangi tengi bus 10 mėnesių, spalio mėnesį rinkimai kito Seimo. Tai gruodžio mėnesį jau tikrai kitas Seimas pradės dirbti. Ministrų skirimai ir taip toliau. Tarpusavio derinimai. Dar bus laiko periodas, per kurį bus galima ir tą Seimą pakeisti arba atgauti jėgas ir Seimo vidinėse struktūrose. Lietuvos žmonėms atgauti jėgas, o ne partijų viršūnėlėm pasidalinti tas jėgas. Baigiau. Marius Račkauskas klausė. Pamodeliuojam situaciją. Tarkim, Seime dauguma liberalai su laisviečiais. Prezidentas Vaitkus. Kaip jūs įsivaizduojat darbą su tokiu Seimu? Manau, kad darbas būtų konfrontacinis. Jeigu jūs, Lietuvos žmonės, galvojate, aš jums priminsiu, arba tiksliau tas klausiantysis galvoja, už vieną liberalų partiją praėjusią kadenciją balsavo 120 tūkstančių, už kitą liberalų partiją grubiai 80 tūkstančių balsų. Bendroji sumoji 200 tūkstančių ir jie yra valdančioji daugumoji. 200 tūkstančių tai yra 8% Lietuvos balsuotojų. 8% Lietuvos žmonių turinčių teisę balsuoti. Ir dėl tokio pasiskirstimo jie atsidūrė valdančioji daugumoj. Aš negalvoju, kad 8% gali nulemti taip Lietuvos likimą ir kad dabar 24 metų Seime 8% bus įgalioti kaip 8% Lietuvos žmonių bus įgalioti toliau elgtis taip, kaip elgiasi. Su visokiom vėliavom, nevėliavom ir ko tik norit. Narkotikais ir... Nes narkotikai yra gerai, kai kurie žmonės taip sako. Nu ką darysi, jie gali turėti tokią nuomonę. Aš manau, kad nuo Lietuvos žmonių viskas šitoj vietoje ir priklauso. Ir Lietuvos žmonių valioje, kad tokia situacija nebepasikartotų. Nes 50% žmonių net nenuėjo balsuoti. Užtat tie 8% ir gali tam tikrų požiūrių, tam tikrų aspektų, ar ne, ir sakyti, o mums nesvarbu, kaip sako, arba ko nori dauguma. Mes ten atstovaujam tik save. Šitam pasakyti gana, galim tik tai mes. Baigiau. Daiva klausė dėl nekilnojimo turto, Eduardas jau atsakė, galės Daiva peržiūrėti vaizdo įrašą ir susirasti atsakymą. Olivijus Mindė klausė, Eduardo Vaitkaus paklauskite, kaip progresiniai mokesčiai būtų, ar jie reikalingi, ar tik turčiams? Čia toks klausimas. Socialinio teisingumo požiūriu progresiniai mokesčiai reikalingi, bet kaip ir visur. Velnės lypi detalėse. Nuo kurios sumos ir kokiom proporcijom. Čiagi, nuo to viskas.
ir dabar tam tikrų požiūrių, ir yra dabar irgi progresiniai mokesčiai. Bet, kaip sakiau, velnės lypi detalėse, tai iki kokios sumos nedideli, nuo kada didesni ir kodėl būtent tokie didesni ir o ne kitokie didesni. Apie mokesčių iš vis mokesčių principus mes turim atskirai pakalbėti. Šitoj vietoj, kas mane jau dirgina netgi. Mokestis, kuris pavadintas pridėtinės vertės mokestis. Jau vien pavadinime yra melas ir apgavystė yra įdėta. Pridėtinės vertės. Ten vertės, sumokėjus tą mokestį, prekė vertės neįgauna. Ten pridėtinės kainos mokestis, tikrai taip, bet ne vertės mokestį. Ir kodėl šitas mokestis turi būti mokamas tada, kai žmogus perkasi vaistus. Jam jau nepasisekė, jis susirgo. O jis susirgo ir už vaistus jis turi sumokėti 21% PVM mokestį. Tai mes jį liktai dar kartą nubaudžiam. Klausimas atskiras. Kodėl mokesčiai iš vis turi būti mokami ir koks mokesčių tikslas? Baigiau. Norėčiau sužinoti, kaip su tais 500 žmonių, kurie pirmi paremė ir kaip ir įstojo į partiją Vaitkaus. Kaip su jais palaikomas ryšys? Na, čia ne į partiją, čia judėjimą turbūt. Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centras lapkričio mėnesį bus metinės, kai šitas centras įsikūrė. Tai tiem žmonėm, kai kuriem turim SMS jų, telefono numerius ar ne, kai kurių žmonių turim elektroninius paštus, tai va dabar paskutinį mėnesį ten kelis kartus buvo išsiuntinėti tie mano pranešimai ir mano interviu ir žmonės galėjo jau susidaryti akivaizdų vaizdą apie mano ketinimus ir požiūrį į Lietuvos tolesnį vystymasi. O nepilnai 500 žmonių, kurie šitam centre yra, aš manau, aš taip tikiuosi, kad jie irgi pritaria tai minčiai, kaip reikia elgtis 24 metais tiek prezidento rinkiminės kampanijos metu, tiek paskui Seimo rinkimų metu. Partijos mes jokiosgi neturim, nes partijai reikia 500 asmenų ir čia tolesni, šiuo metu aktualesnis klausimas, kas bus Lietuvos prezidentas. Baigiau. Klausia, ką daryti su tais ilgasėdžiais Seime. Įdomu, ar galima Seime pritaikyti rotaciją ilgasėdžiams? Pagal jokius teisės aktus negalima. Mes, Lietuvos žmonės, juos išrenkam. Mes esam atsakingi, kad juos išrenkam. Niekas nepriverčia jų išrinkti. Mes esam atsakingi. Mes tai pasielgiam, mes juos ir turim. Negi LT rezervato valdytojai Amerikėje leis, kad jūs taptumėte prezidentu? Man nesvarbu, ką jie gali leisti. Tegul Lietuvos žmonės nuspręs, o ne Amerika nuspręs. Nebent jūs galvojat, kad Amerika ar ne Amerika, aš vadinu užsienio agentai, jie paveiks ir jūs klusniai vykdysit jų valią. Kai kurie Lietuvoje tikrai klusniai vykdys jų valią. Bet aš manau, kad tokių yra mažuma. Na, čia klausia, kaip mes galėtume pasipriešinti planuojamam nekilnojamo turto įstatymui? Šiuo metu niekaip. Nes tiesiog niekas neklausys. Nes pavyzdžių tam per akis ir užtenka. Turi būti politinė valia. Tam, kad politikų tarpe atsirastų politinė valia sustabdyti kažką tai. O kai tos valios nėra, ir priedo nepamirškite, aš pakartosiu antrą kartą, tai yra direktyvus nurodymai iš užsienio. Jūs turite vesti šitą mokestį. Ir dabar Lietuvos dalis žmonių moka šitą mokestį, bet jį reikia padaryti visuotinį. Visiems. Pradžiai mažiukas mokestis. Nebijokite, viskas gerai. O paskui mes jį padidinsim, kai ateis laikas. Kai jūs pasirašysit savo norų, kad jūsgi sutikote.
Prie tą pačią klausę, jeigu Šaika priims nekilnojamo turto mokestį ir Nausėda pasirašys, ar bus galimybė atšaukti? Seimas gali atšaukti, tikrai taip. Prezidentas gali teikti, Seimas gali neklausyti, bet mes galim paprašyti gražiai ir mandagiai. Klausimas toks abstraktus. Gerbiamas Eduardai, jeigu tapsite prezidentu, ką keistumėte į ką ir ką kurtumėte? Čia toks grandiozinis. Klausimų konkrečiau konkretizuokit, nes čia tokie abstraktus klausimai, aš suprantu, ir Eduardui sunku atsakyti. Nu, kad čia net nėra kaip. Nu. Pirmiausia, nu, taip. Aš priverščiau laikytis įstatymų, priverščiau tiesioginę prasme. Ir antra, aš sustabdyčiau Lietuvos valdžios. Dabartinė Lietuvos valdžia veda mus link karo, pasąmonės lygyje, platinamos žinutės apie karo neišvengiamumą, būtinumą, reikalingumą ir kad Lietuva gali nugalėti Rusiją, branduolinę valstybę, mums tik reikia pasistengti, užsienis mums padės. Mano suvokimu tai reiškia, mes vedami link ir Lietuvos žmonių, ir Lietuvos valstybės sunaikinimo. Tai pirmiausia uždavinys yra sustabdyti šitą beprotybę. Taip, Ričardas Baltrimas klausė, sveiki, Ričardai. Aš jau pamačiau Ričardą Baltrimą ir supratau, kad klausimas bus įdomus. Profesoriu, papasakokite, kaip jūs sukūrė Kazimieras Juraitis, per kiek dienų ir kokią savaitės dieną? Nes jeigu jūs negirdėjot, kad Kazimieras pasiskelbė, kad jis girdėjo tą frazę jo, kad jis sakė, jūs sukūrė, jis negali jūs išduoti, nes jis jūs sukūrė, jis girdėjo tą frazę. Aš atsakysiu kitaip, nu tai su jum, aš žinau, kad mane pagimdė mama. Ačiū mamai, ačiū tėvukui, kurie mane ir sukūrė, o paskui aš ir pats mokiausi šį beitą ir turėjau suvokimą apie šį pasaulį. Ir ačiū dievuliai, kuris leido man atsirasti šitoj vietoj. O mano senelis iš tėvuko pusės, jis numirė 1933 metais. Jeigu jisai būtų išlikę, 53 metų numirė. Jeigu jis būtų likęs gyvas, tai nebejotinai aš nebūčiau gimęs, nes jis būtų buvęs Sibire. Ir mano tėvukai neaišku, ar būtų išlikę gyvi. Tai ačiū dievuliui, ačiū likimui ir ačiū mano mamai ir tėvukui. O Kazimieras, nu Kazimieras, generalinis direktorius. Nu... Generalinis prezidentas, generalinis karalius. Gintaras Špokas klausė, pirmoji kelionė į užsienį tapus prezidentu. Pirmiausia, nuvažiuočiau į Vengriją, nes reikia tam tikros patirties, o paskui antru punktu nuvažiuočiau į Baltarusiją, o trečiu punktu į Rusiją, ketvirtu punktu į Briuselį. Mhm. Gerai. Na, čia yra daug žmonės rašo tiesiog nu tokių tiesiog dedam patiktukus ar dar tiesiog prašyčiau visų neteršti eterio, o tiesiog konkrečiai uždavinėti klausimus, nes jų yra šimtais. Na, toks klausimas. Aišku, aš jį laikau kaip provokaciniu, bet paskelbsiu. Kokius narkotikus įteisinsit? Medicinos sferoje narkotikai naudojami. Nuo labai senų laikų morfijų specialiai nurašyti, budėjimo metu kiekvieną dieną, kiekvieną naktį iš ryto pasirašydavai už atskirą ten, už atskirą eilutę narkotikų, ar ne? Tai medicinoje jos ir net išplėsti kai kuriuos, aš čia suprantu apie ką kalba, net išplėsti, nebejotinai ir kanapės, tegul būna medicininiuose reikaluose. O šiaip kategoriškai prieš. Ir čia šitoj vietoj net nereikia, kad kas nors pabandytų. Tiesiog tabu. Tai turi būti tabu. Va tegul būna toks tabu, kaip kai kuriuose musulmoniškose šalyse yra tabu alkoholiui. Sveiki, Eduardai. Kaip žinia, Baltarusijos prezidentas suteikė savo teritoriją Ukrainos denacifikacijai.
ar būdamas LT prezidentu suteiktumėte Rusijai Lietuvos teritoriją Lenkijos denacifikacijai? Na, čia toks provokacinis klausimas. Galite atsakymas nesakyti. Paprastas. Lietuvos teritorija yra tik tai Lietuvos ir nieks jokios užsienio karinės pajėgos šičia tiesiog negali būti. Nei Amerikos, nei Rusijos, nei Lenkijos, nei Vokietijos. Tik tai Lietuvos. Mes nieko nesirengiam užkariauti užsienio šalių ir mes nenorim, kad nieks būtų Lietuvoj. Čia aš sakau, mes, kaip atstovaudamas jau liktai visus Lietuvos žmonės ir sakau, išsakydamas didelės dalies Lietuvos žmonių nuomonę. Ilona Mačiulienė, kaip matote Lietuvos ateitį be NATO ir Europos Sąjungos? Be NATO nepriklausoma valstybė, neutrali valstybė. Kaip Europoje yra neutralių valstybių? Austrija, kuri buvo okupuota Tarybų Sąjungos armijos. Austrija buvo okupuota. Ir tada susitarė, kad Austrai bus neutralus, o Tarybų Sąjungos armija išeina. Tai ką, Austrijos pavyzdys Lietuvai blogas? Aš manau, kad yra geras. O Europos Sąjunga bendradarbiaukime. Nieks nemaišo mums bendradarbiauti su visu pasauliu, kaip pasaulio prekybinė organizacija, kuri buvo įkurta tam, kad pasaulis be sienų, ekonominis judėjimas, be jokių muitų, be mokesčių, be nieko. Jinai buvo įkurta tam, nes tuo metu kai kam reikėjo. O paskui dabar nusispjovė ant visų pasaulinės tos prekybos organizacijos nuostatų, nes dabar kai kam to nebereikia. Tai prekyba ir prekyba turi būti su visu pasauliu. Jeigu mes sugebam pasaulyje pasiūlyti arba jeigu surandam gerus prekybinius ryšius, tai čia tik tai mūsų privalumas, o akcentuotis į vieną kažkokį tai darinį, tuo labiau turint omeny, kad kas dabar yra numatyta Europos Sąjungai. The Financial Times tiesių tekstų parašė jau prieš kokius gerus 2 mėnesius. Europos Sąjungos klestėjimas, pirmoji vietoje akcentuojant į Vokietijos klestėjimą, buvo sąlygotas tuo, kad Europos Sąjunga gavo pigius energetinius resursus iš Rusijos. Dabar šitą pagrindą, čia ne Vaitkus pasakė, čia Financial Times pasakė, šitą pagrindą Europa sunaikino pagal komandą iš už jūrų marių. Tai Europos laukia labai sunkus laikai ir dėl to, ir dar pasaulio spausdinantis galimybę turintis spausdinti pinigus ir tvarkantis finansinę sistemą dabar irgi susiduria su ypatingais rimtais trūkumais ir problemomis, kurių pasekoje baigsis tuo, kad nebegali išlaikyti savo žmonių pragyvenimo lygio. Ir tas pragyvenimo lygis, prognozė yra, turi stipriai kristi, kol neatsistatys ir negreitai atsistatys. Nu, tarkim, 10 metų bėgyje nesusistabilizuos naujoji tvarka pasaulyje. Tai mūsų laukia didelės pertvarkos ir dideli, pakankamai dideli kataklizmai. Ir kadangi jie vyksta pasaulyje, tai dabar yra šansas atgauti ir Lietuvos nepriklausomybę, ir atgauti savo neutralitetą, ir paimti valdžią Lietuvoj į savo Lietuvos žmonių rankas ir nebeklausyti nurodymų iš užsienio. Baigiau. Dar, žinokit, klausimų dar labai daug. Noriu paklausti, ar pasistiprinot prieš šią vaizdo konferenciją, ar užteksit jėgų. Aš čia įdėsiu tik tai dabar dar vieną pakrovimą savo įdėsiu. Įdėsit, o aš jums paruošiu 2 klausimus viename, kol jūs įkraudinėsit telefoną. Sakykit, kada būsit pasiruošę. Taip, klausau.
Taip, klausia, kaip man tai ar pavyktų jums surinkti 20 tūkstančių parašų? Ir tas pats žmogus klausia antrą klausimą. Ir dar klausimas, jei viskas pavyktų, ką manote? Ar pavyktų surinkti 7% balsų, kad būtų gražintas užstatas? Ar manote, kad tai įmanoma, neįmanoma? Nu, vat žmogus klausia apie tai. Aš atsakysiu galbūt naiviai, ar ne? Bet aš tiesiog tikiu, kad tai, ką aš darau, aš privalau padaryti. Tai čia vienas. Ir antras, aš tikiu, kad viskas yra galima. Viskas yra įmanoma ir tai yra nesudėtinga, nes tai nepriklauso nuo manęs vieno. Tai priklauso nuo mūsų Lietuvos žmonių. Ir jeigu jūs patikėsite, oi, negalima pakeisti tas valdžios, oi, tai jie tokie galingi. Jeigu jūs patikėsite, kad pakeisti galima, tai jie ir bus toj pat pakeisti. Tai ir tie 20 tūkstančių toj pat parašai elektroniniu būdu bus surinkti. Ir nuo jūsų priklauso, ar 100 tūkstančių, ar 200 tūkstančių, už mane, ne už mane, už mano mintis. Už mano mintis ir už mano požiūrį. Padės savo kryžiuką, gerąją prasme kryžiuką, balsavimo metu, ar ne? Aš manau, kad viskas realu ir įmanoma. Kaip Lietuvą išlaviruoti geopolitinėje mėsmalėje, kad neįkištų Lietuvių į karą? Nu, tiesiog neklausyti nurodymų, kad mūsų, kad nurodymai yra, tai nebejotina, ar ne? Ir tai vadinama labai gražiai subalansuoti, sinchronizuoti sprendimai visoje Europos Sąjungoje. Nu, jūs vien tik tai pasižiūrėkit, kaip pas mus Lietuvoj, kaip tas yra laikais. Tas yra laikais Amerikos balso nebuvo galima klausyti, Lietuvos laikais negalima klausyti rusiškų laidų. Bet ne tik Lietuvoj, visoj Europoj taip pat padarė, nes šeimininkas yra bendras. Tai šitoj vietoj Makiavelio senas yra principas. Jeigu yra nedidelė šalis, o šone du dideli galingi kaimynai yra, viens kitam prieštaraujantis kaimynai, tai ta šalis turi šansą išlikti neutrali, nes vienas kaimynas galingas neleis kitam kaimynui praryti tą mažytę šalį. Tai čia Makiavelio laikais labai seniai prieš kelis šimtus metų. Dabartiniais laikais nekarinė jėga yra šalis pavergiamos. Finansinė sistema, pavergimo sistema ir ekonominė sistema, tai irgi pavergimo sistema yra. Ir jinai yra ištobulinta. Ir pavyzdys gali būti Afrikos šalis, turtingos žemės gelbėmis Afrikos šalis, o ten klesti valdžios sektoriuose siaubinga korupcija, o žmonės gyvena badaujantis. Kodėl? Todėl, kad ta korupcija vakarų šalių monopolijom labai reikalinga, labai pelninga. O tų šalių gyventojais, nu kas tada, valdžia atskirai gyvena, o gyventojai jų paskirtis badauti. Tai šitoj vietoj mes galim išlikti pavyzdys Suomija, vėl ta pati Suomija. Jinai buvo tiltas tarp rytų ir vakarų. Mes esam dėkingoj ir nedėkingoj geografiniai pozicijai. Galim sakyti, nedėkingoj dėl to, o per mus eina armijos ir taip toliau, nes mes esam tarp galingų jėgų. Bet galima lygiai tą patį situaciją ir sakyti, mes esam dėkingoj, nes tiltas ir per tiltą visi pereiti nori, o per tiltą pereidami sumoki mokesčius tam tikrus. Taip kaip buvo ir Suomijoje. Tai aš manau, matau šviesą ateitį Lietuvos. Mielas profesoriu, aš esu jūsų rinkėjas. Aš labai susirūpinęs dėl jūsų saugumo. Ar žinote, kad dabar prieš rinkimus Vokietijoje buvo bandoma nužudyti kandidatus? Ar turite apsaugą? Nu, apsaugos aš neturiu. Apie Vokietiją labai neblogai. Aš vis stebiu ir žinau. Ir kaip ten vienas buvo dar priedo ir sumuštas ir siaubingai atrodė su ištinusiais pakeis ir net pažįstamas veidas iš esmės. Vienas žmogus jau man gero linkintis irgi aiškino, kaip irgi
Bet kur atsisėdant pradžiai su ranka reikia patikrinti, ar nėra kas nors įsmeigta. Kaip reikia, jeigu nuvažiuoju kur nors į susitikimą, kad mano mašinai pasiliktų žmogus ir kad nieks jokių ratų neatsuktų ir nieks mašinai nieko padarytų. Ir jis iš savo asmeninės patirties žmogus man aiškino, kaip yra daroma netyčia. Nu, kad galima su švariais batais žolės lapelių paspringti, nu tai kas domisi, Lietuvoje viską šitą žino. Tai aš sakau, mano sveikata šiuo metu yra puiki, aš mirti nesiruošiu, o ruošiuosi ilgai gyventi, nes man įdomu. Man tiesiog labai įdomu. Apie nekilnojamą turtą labai žmonės daug klausia ir kartojasi tas pats per tą patį, nes žmonės turbūt dabar tik prisijungia į mūsų transliaciją, mūsų dabar žiūri be maž 1800 žiūrovų, tai pasakau, kad taupant laiką, kad Eduardas atsakė į šitos klausimus, jūs galėsit pasibaigus tiesioginiai transliacijai pažiūrėti viso vaizdo įrašą ir susirasit atsakymus būtent į jums rūpimus klausimus. Pradėjo vykti barniai mūsų diskusijose, žmonės pradėjo diskutuoti, pradėjo bartis. Tai yra iš vienos pusės gerai, vyksta diskusija, kurie elgiasi nepagarbiai, tuos tenka ištrinti, taigi važiuojam toliau. Vaidai, dėl melo detektoriaus, kur klausiau, tikrai neprovokacinis, tiesiog niekas nejaučia atsakomybės iš ten sėdinčių. Čia žmogus dar patvirtino, kad tai buvo neprovokacinis klausimas, tiesiog žmogus nori atsakomybės, jis, kaip supratau, trūksta atsakomybės. Gali dar papildyti, Eduardai. Aš labai seniai jau irgi galvodavau, nu aš kažką tai teigiu, o valdžios pareigūnai teigia kitaip. Tai aš savo mintyse visat galvodavau, tvarkoj, einam. Kaip pavyzdys, tegul būna pavyzdys. Kauno miesto vienas teisėjas man asmeniškai pasakė. Man nesvarbu, kas parašyta įstatyme, jūs kaltas. Aš noriu, aš prašau, prijunkite mane prie melo detektoriaus ir patikrinkite, ar aš meluoju šitaip sakydamas, ar aš sakau tiesą. Nes tas teisėjas, kuris dabar dirba Kauno apygardos teisme, mano klausimas savo pačiam, tai ką, jis taip pasakęs tada, jaunas teisėjas tada jisai buvo. Jis dabar jau jam rūpi, kas parašyta Lietuvos įstatymuose ir nėra jokio mechanizmo, kaip tokius asmenius pašalinti iš teisinės sistemos. Prijunkite mane prie melo detektoriaus, prijunkite tą teisėją prie melo detektoriaus ir patvirtinkite, kuris iš mūsų teisingai prisimena šitos atvejus. Tai aš šitoj irgi vietoj pasakau visai sąmoningai ir su blaiviu protu. Priedo viso karinėse struktūrose, žvalgybos struktūrose. Taigi, kai kada tenai kas pusmetį ar kas metus, jie privalo melo detektoriaus praeiti testą, o jeigu nepraeini, tu nebetenki teisės dirbti. Tai nesvarbu, kad tai yra preliminarus, teisiniai sistemoje nepakankamas įrodymas. Visą šitą aš suvokiu, bet panaudoti šitą galimybę, aš manau, reikia. Baigiau. Sveiki, ko vertas aukštasis mokslas šiais laikais? Aš atsakysiu tik tiek, kad universitetinis mokslas vertas tame, kad jis suteikia galimybę, jeigu žmogus nori ir jeigu išnaudoja tą galimybę, čia du svarbus jeigu. Suteikia galimybę plačiau pamatyti pasaulį ir susidaryti to pasaulio bendrą vaizdą. Bet tam reikia, kad žmogus irgi norėtų. Tai mano toks atsakymas. Tai bus galima paremti profesoriaus Vaitkaus rinkimų kompaniją finansiškai virš tos mizernos 12 eurų ribos. Šiuo metu galima paremti Vaidą, jeigu jūs pridėsite per viešąją įstaigą gana yra gana. Arba jeigu kas įrašų bus kontaktai įdėti. Arba jeigu kas norite per jūsų pasirengtą nario mokestį į Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro. Ten irgi atskira sąskaita, bet jinai yra Belgijoje, bet jos pavedimo mokesčiai tokie patys kaip ir Lietuvoje. O gana yra gana, gali paremti ir
juridiniai asmenys. Nu, tai uždaros akcinės bendrovės ir panašiai. Tai įvedus į Google paiešką gana yra gana, VŠI gana yra gana, galite susirasti, jeigu norite dabar greičiau, o po vaizdo įrašų bus apačioje įdėta nuoroda, po to galėsit pamatyti, dabar tiesiog nebespėjau. Ir dar vienas, tik tai viena pastaba, nuo gruodžio mėnesio tai bus galima tik tai iki 12 eurų, o šiuo metu viešai įstaigai ir tą nario mokestį, tai kokią norit, neribojama šiuo metu pagal įstatymus. Taip, koks kredo būtų, kad suvienytų lietuvių tautą? Suvienyti visus. Mes galime. Taigi viskas nuo mūsų priklauso. Mes galime. Atsakėte? Taip, mes galime, sakau. Kredo tai reiškia tikiu. Palaukit, mes galime, girdėtas ta šūkis kažkur. Mes galime, ne? Ar galvojate, kad visa šita sistema ir jos dalyviai privalės gražinti neteisėtai savo pačių sukurtomis įmonėmis ir savo verslui palankiais įstatymais kainomis nuplėštus mūsų visų pinigus? Ačiū. Atsakysiu truputį kitaip. Su korupcija privalu kovoti ir žiauriai kovoti. Ir užtat ypatingojo prokuroro institucija viena pirmųjų, kurią vėl, bet jie ne Seimas turi priimti įstatymą, ypatingojo prokuroro įstatymą, kuris yra ir Jungtinėse Amerikos valstijose, galima pagal Estijos pavyzdį priimti, ar ne, kuriam būtų suteikta teisė visas teisinės sistemos bylas, nagrinėjimus, prokuratūros, viską patikrinti ir nustačius korupcinius ryšius tam tikrus, senaties termino negali būti. Panaikinti senaties terminas korupciniam nusikaltimam. Bet vėl, pagavus šitos korumpuotus asmenis, ar ne, į kalėjimą nebūtina sodinti 10 ar 20 metų, bet tai reiškia baudžiamoji atsakomybė. Nuo baudžiamosios atsakomybės jie gali būti atleisti, bet nuo finansinės atsakomybės jokių būdų. Jie privalo kompensuoti visą žalą ir tada į kalėjimą sodinti nereikia. Mielas profesoriau, ar žinote, koks sunkus ir problematiškas yra neįgaliųjų gyvenimas Lietuvoje? Ką jūs manote apie tai? Dabartinė valdžia visiškai nutraukė socialinių klausimų finansavimą. Kadangi tai pakankamai tiesiai susiję su mediko profesija, tai žinau, net per daug žinau, ta prasme, kad siaubas ne tik tiem žmonėm, kurie vargšai yra neįgalėji, bet ir jų aplinkai. Dieve, kaip sunku gyventi. Ir šitoj vietoj mūsų solidarumas, visos valstybės mastu, aš kalbu, valstybės solidarumas yra nepakankamas. Nes už tų vargšų žmogelių nieks nestovi, nieks jų neužtaria. Ir užtat jie yra palikti ne tai, kad nežinioji. Pakartosiu vieną tiesą, kuri mano suvokimu yra tiesa, kaip finansiniai srautai yra skirstomi. Pavyzdžiui, sveikatos apsaugos ministerijoje. Tai finansiniai srautai yra skiriami įgyvendinti tam tikrus biznio planus, o nauda ligoniui arba nauda tam neįgaliam žmogui būna kaip šalutinis efektas įgyvendinant tą biznio planą. Tegul būna, aš teoriškai sugalvosiu pavyzdį. Labai galinga jėga sugalvotų, kad kokius nors automatiškai važiuojančius elektrinius vežimėlius labai geros kokybės, reikia juos kažkaip parduoti. Tai tada priimtų įstatymą, ką tik norite ar ne, kad kiekvienam vos ne per prievartą, tik tai pasakykite ir taip pat vežimėlis bus pristatytas, ar ne, nes tai aktualu biznio planą įgyvendinti. Bet nauda ligoniui būna šalutinis efektas, nes nauda ligoniui nebuvo tikslas. Tai kadangi neįgaliųjų atveju
problemą su neįgaliaisiais, pakartosiu, čia yra esmė. Artimieji visi irgi vargsta. Artimieji negali normaliai gyventi, kai yra net ir vienas tas neįgalusis. Jeigu mes galime specializuotose įstaigose, ten vieno tokio žmogaus išlaikymui tūkstančiai kainuoja, o kai jis yra namuose, tai valdžia nori nusiplauti rankas ir pasako, kad ten beveik nieko nekainuoja. Šitas klausimas yra socialinio teisingumo klausimas ir jisai privalo būti išspręstas maksimaliai, nes šituos žmonės, kaip mes traktuojame, kaip mūsų valdžia traktuojam, tai yra parodomasis pavyzdys, kaip jie vertina mes valdžia, o jūs kas erkės, kaip sakė Seimo narys, iš to invalido vežimėlio. Taip neturi būti. Baigiau. Taip, labai daug klausimų yra besikartojančių dėl paramos. Taip pat Eduardas atsakė, ar Eduardas mano tiki, kad gali laimėti šios rinkimus? Taigi nuo jūsų priklauso. Nu, aš tikiu, nes aš tikiu jumis. Taip, kaip jūs atkovotumėte LRT, bet aš manau, kad jūs taip pat atsakėt apie žiniasklaidą, klausimas yra atsakytas. Oi, kiek dar daug klausimų, Eduardai, nieko iki ryto šešių, kaip nors čia. Taip, prieš sistemą. O ar sistemoje irgi tautiečiai, ar jos giljotinuos, ar save, jei neįsistina, tiesiog kiti žmonės rašo tam, kad parašyt, bet visiškai nėra. Kokiu esamu ar buvusiu... Šitoj vietoj aš pasakysiu, prisimindamas, kas mano Facebook'o nuotraukoje įdėta. Kad vieta Lietuvos išdavikam. Tegul pastovi jie šalia tų kartuvių. Jų karti nereikia. Bet pastovėti jiems tenai reiktų. Supratau. Kokiu esam ar buvusiu pasaulio politikų žavitės ar prijaučiat? Dabartiniai sistemoj tai Vengrijos pozicija, Vengrijos ministro pirmininko pozicija, tai man atrodo 100%, nu, 100 negalima sakyti, čia kaip medicinoje, ar ne, tai labai labai susišaukianti pozicija, kaip aš įsivaizduoju, kad Lietuvos turėtų būti valdančiųjų požiūris į Lietuvą ir kaip Lietuvos žmonių gerovė turėtų būti statoma aukščiau, negu kad kokio užsienio interesų įgyvendinimas. Nes šiuo atveju Lietuva užsienio interesus įgyvendina Lietuvos žmonių sąskaita. Prisiminkite tą cirką, atsiprašau, kad tai pasakiau, su Kinija ir Taivaniu. Nuostoliai milijardas grubiai, ar ne? Bet tai čia Lietuvos verslininkai turėjo apskaičiuoti galimybę tokių nuostolių atsiradimo. Kokie verslininkai galėjo apskaičiuoti, kad mūsų valdžia iki tiek nuprotės. Nu, tai čia neturiu ką pridėti. Medicininis klausimas. Noriu paklausti, ar Lietuva neturėtų daugiau prisidėti prie nevaisingumo gydymo žmonėms? Iš minimalaus atlygio sunku gydytis. Nejaugi minimalias pajamas gaunantys žmonės neverta susilaukti vaikų. Berods, kiek atsimenu nuo senų laikų, berods 15% susituokusių, tai yra problema dėl įvairiausių priežasčių. Tai pradžioj ten reikia nustatyti priežastis, o paskui, nesiplėsdamas atsakysiu, viena Lietuvos tauta išnyks, jeigu mes negimdysim vaikų. Ir statistiškai trijų vaikų reikia vienai šeimai. Ar ne, aš vis kartais jokauju, nu va, du turite per mažai, dar, nu nesvarbu, kad jums užtenka, Lietuvai reikia ir trečio vaiko. Ir šitoj vietoj valstybinė socialinė politika irgi turėtų būti tokia, kad žmonės pagimdę tuos vaikučius nebristų į kažkokį skurdą, o kad jiems padėtų tuos vaikus auginti, nu materialiai aprūpinti, ar ne, sakykime. Tai mano toks ir yra požiūris. O nevaisingumas, nu ką darysi, Dievas nedavė dabar galimybę susilaukti vaikų, tai yra tam tikros medicininės technologijos, nu tai jos turi būti nemokamos, nes
tie žmonės jau ir taip yra vargšai. Nes vaikai mūsų ateitis. Be vaikų mes irgi. Vaikai, vaikai. Kokia būsimo prezidento nuomonė apie kyšius valdiškose medicinos įmonėse? Per gerai žinau. Labai sudėtingas klausimas. Ne, per gerai žinau vėl irgi. Aš vieniems labai pakankamai seniai, prieš 10 metų vieniems sakiau, iš rajono, sakau, nu kam jūs duodat tuos kyšius? Sako, nu mes, jeigu duodi savo rajone, tai paima ir nieko nepadaro. Tai Kaune nors paima ir padaro. Bet aš viešai kalbėjau ir tada rodė ir televizijos, filmavo jos mane Kauno klinikose ir aš citavau generalinio direktoriaus žodžius, kad darbas Kauno klinikose yra dėl prestižo, užsidirbti turite kitur. Aš tada televizijoje sakau, o aš performuoju jo pasisakymą, užsidirbti turite kitaip. Šitą parodė. Ir kas pasikeitė? Nieko nepasikeitė. Nes tais laikais, kai aš šitą sakiau, Kauno klinikų gydytojų atlyginimo vidurkis 70 gydymo įstaigų Lietuvoj maždaug. Tai Kauno klinikų trečio lygio universitetinės ligoninės. Atlyginimo vidurkis maždaug 67 ar 65. Kaip iš 70 gydymo įstaigų 70 pats mažiausias. Nes kam mokėti atlyginimą, jeigu jūs turite ligonius? Tai buvo beveik oficialus valdžios požiūris. Nukirsti negailant. Nukirsti šitokį požiūrį negailint. Aišku. Baigiau. Sveiki, ar jums svarbi Ukraina? Man svarbi Lietuva. Taip, yra klausimas. Labas vakaras, pakomentuokite šiandien vykstančius Lenkijos Seimo rinkimus, kuo jie svarbus Lietuvai. Lenkai tvarkosi savo reikalus. Viena ten partija, kur trečioji gali įnešti sumaišti, kurie turi kitokį požiūrį į geopolitiką. O mums svarbus, aš nežinau, kiek jie mums svarbus. Į Žečpospolitą, į naująją Žečpospolitą aš nepasirašyčiau, kad Lietuva turi būti įtraukta. Ir Vilnius yra Lietuvos sostinė ir aš šitoj vietoj, net Lenkija kokia galybė bebūtų, nesutikčiau, kad Lenkija turi ribotis su Latvija, kaip buvo 39 metais. Baigiau. Taip. Du klausimus sudėsiu į vieną. Kokia būsima prezidento nuomonė apie rinkimus pagal partijų sąrašus? O kitas žmogus klausė, ką manote apie sąrašinius Seimo rinkimus? Mano subjektyvė nuomonė čia nuo Seimo priklauso, ar ne, kadangi jie dabar padarė šitą žaidimą sąrašiniais. Ir kai yra sąrašiniai, tada galima išrinkti per vieną balsavimą, vieną dieną, du kartus į Seimą. Tai aš esu už tai, kad sąrašinių nebeliktų ir tada arba 141 Seimo narys vienmandatinėje, arba mano pasiūlymai yra ir programai įrašytas iš vis 71 Seimo narys. Tik tai 71 Seimo narys. Dabar dar su tuo irgi susiję. Partijos negali būti finansuojamos iš valstybės, iš mūsų visų pinigų. Partijos finansuojamas tik tai iš partijos narių asmeninio mokesčio. Ir šitoj vietoj labai jiems patogu daryti sisteminės partijos, vienas iki jos pavadintos opozicija, kitas iki pozicija, gauna mūsų visų Lietuvos žmonių pinigėlius ir tarp savęs pradeda materialinės dalybas. Kas užims kokį ministrą, kas užims kokį finansinį srautą. Gal reikia pabaigti. Jo, čia žmonės kiti rašo, šiuo metu kūrėme gerovės valstybę, ką kartu Eduardas Vaitkus. Na, žmonės išmokit, pasistengit suformuoti klausimą, kad suprastume ir mes, ką jūs norit paklausti, o ne tik jūs. Ar skaitėte Švabo knygą? Ką, na,
Ta apie populiacijos mažinimą. Ką manote apie tai? Tai čia klausimas būtų, ką manote apie populiacijos mažinimą, kurioje yra rašoma Švabo knygoje. Kad jie net neslepia Johnsono, Jungtinės karalystės ministro pirmininko tėvas, tiesių tekstų sakė. Yra nufilmuota, kuris kalba, sako, Anglijoje turėtų gyventi nu 15, nu maksimum 25 milijonai. Kiti yra per daug, kitų nereikia. Nu, princo Filipo pasakymas, kur aš norėčiau atgimti, jeigu yra reinkarnacija, norėčiau atgimti mirtinų virusų ir išnaikinti tos žmonės nereikalingus. Jų mintis šitos yra seniai, nes problema jiems, kaip vėl sakė, auksinis milijardas. Lietuva, tarp kitko, į tą auksinį milijardą yra irgi traukta. Tos įsivyščiusios šalis, grubiai, 500 milijonų Europoje, 300 milijonų Amerikoje, 100 milijonų Kinijoje, dar 100 milijonų šiaip surinksime ir auksinis milijardas. O visi kiti turi būti arba tarnai, arba tiesiog jie bereikalo kvepuoja ir anglies dvideginį išskiria. Tai dabar kokiais metodais jie jos ruošiasi sumažinti jų skaičių, tų metodų gali būti įvairių. Tai karai per daug karo atveju šičia yra reikalinga išžudyti, karai nėra tokia gera priemonė, bet aš bijau kitų dar priemonių, kurios medicinos ir mokslas ir technologijos gali sukurti. Ir apie jas aš nekalbėsiu, tik tai pasakysiu vieną kaip bendrą kryptį. Atomo skilimas, taigi nuostabus žmonijos išradimas, kaip jį panaudoti gerąją prasme. Va, atominės elektrinės. Atomo skilimas yra siaubas. Bomba pagaminus visą pasaulį galima sunaikinti. Čia tą patį aš kartoju peilis. Su peiliu galima užmušti žmogų, su peiliu galima duoną atriekti. Klausimas, kieno rankose atsidurs tokios galimybės. Va čia baisiausias klausimas. Ir jeigu atsidurs piktos valios žmonių, tai mūsų laukia nepavydėtinas likimas. Kaip apsisaugoti, čia jau globalus klausimas, visam pasauliui aktualus. Baigiau. Ką Eduardas Vaitkus mano apie lito grąžinimą? Ar tai įmanoma? Pradėsiu kukliai. Alternatyva Vokietijai. Alternatyva Vokietijai, Vokietijos partija. Nu, su mumis jokio ryšio ir taip toliau. Jie tiesių tekstų sako, Deutschmarkė sugražinti, pagrindinė Europos ekonominė varomoji jėga, sako, Deutschmarkė sugražinti. Jinai kitais metais gali daugiausia balsų rinkimuose gauti. Jungtinės karalystės, ministrė pirmininkė, Margaret Thatcher, atvažiavusi Lietuva buvo ir Seime pasakė tiesių tekstų, jūs labai gerai pagalvokite. Prieš įvesdami eurą, nes atsisakydami lito, jūs prarandate didelę dalį Lietuvos nepriklausomybės. Dabar pirmasis Lietuvos konstitucijos straipsnis. Lietuvos žmonių įstatymas, kuris valdžiai įduotas, laikykitės šito įstatymo. Tai pirmasis straipsnis sako, kad Lietuva yra nepriklausoma. Demokratinė respublika. Jeigu mes atidavėm litą ir dabar turim eurą, kuris reguliuojamas ir valdomas ne iš Lietuvos ir mes neturim jokios įtakos tenai, tai mes atidavėm labai didelę dalį Lietuvos nepriklausomybės. Ir vėl atsiverskime Lietuvos konstituciją, kuris sako, jeigu atiduoti Lietuvos nepriklausomybę, tai tada turi už tai prabalsuoti referendume privalomą tvarką Lietuvos žmonės. Ar už lito atsisakymą ir euro įvedimą prabalsavo? Niekas neprabalsavo. Vyrukas, finansų ministras, kuris Maskvoje baigė
Lomonosovo universitete chemijos mokslus. Socialdemokratų partijos deleguotas finansų ministras. Chemijos mokslų specialistas. Jis paėmė ir kaip finansų ministras ir sutvarkė, kad Lietuvoj būtų litas. Taip atsisakant, tai atsiprašau jo, atsiprašau, taip atsisakant didelės Lietuvos nepriklausomybės dalies ir taip sulaužant Lietuvos konstituciją. Mūsų valdžia, kuri yra neteisėta, apsimetė, kad nemato ir neskaitė Lietuvos konstitucijos ir nesuprato jo. Tai šitas klausimas turi būti aptartas su Lietuvos žmonėmis. Taškas. Ačiū labai. Mūsų žiūri 1900 žmonių ir klausimas labai rimtas, mano manimu. Aš jį vertinčiau kaip rimčiausiai vietos politikai. Ar turėtume drąsos pakeisti saugumo tarnybos vadovą, kariuomenės vadą, bei teikti Seimui aukščiausiojo teismo pirmininko kandidatūrą bei teisėjų kandidatūras? Tai čia tiesiog privalu, čia prezidentas šitos klausimus ir privalo spręsti. Dėl VSD pradėsiu nuo jo. Ne vieną kartą ir mitinguose, ir video, kai buvo mano interviu, sakiau, Lietuvos valstybės saugumo departamentas yra viena didžiausių grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui. Todėl jo vadovybės keitimas ir išvalymas, kad neklausytų užsienio nurodymų šitą struktūrą, tai yra vienas iš prioritetinių uždavinių Lietuvos prezidento. Nes mano giliausių įsitikinimų VSD valdo ir Lietuvos Seimą. Nes Lietuvos Seimas net neciptelėjo, nei vienas iš 141 Seimo nario neciptų. Neišdryso pasakyti, kai viešai žurnalistas pareiškė, kad VSD jam mokėjo pinigus už tai, kad jis dalyvautų politiniai demonstracijoj ir išrėktų tam tikrus politinius šūkius, nukreiptus prieš tam tikrą politinę jėgą. Nei vienas Seimo narys neciptelėjo. Kaip gali būti, kad VSD dalyvauja Lietuvos politinėse kovose? Tai tiesiog neįmanoma. Ir sekantis punktas. VSD neabejotinai žino, kam Amerika išdalino 27 milijonus dolerių kyšių. Kai jie žino, kam išdalino, jie yra jau įtakojami. Jūs turite omenyje apie CŽV kalėjimą, taip? CŽV kalėjimą. O kad iki 27 milijonų dolerių kyšį, tai Amerikos kongreso tyrimas. Amerikonai sąžiningai viską pasakė. Tai tokiu atveju VSD yra pažeidžiamas. VSD negali nevykdyti užsienio nurodymo. Tai išmėžti šitas arklidės yra privalu, nes kitaip mes būsim visi supakuoti per šitą korupcinę sistemą. Ir veikiančia ne Lietuvos labui. Tai yra prezidento uždavinys. Ar save laikote lyderiu? Toks klausimas. Ir po to ten klausimai vėl dėl lito pasakau, kad yra atsakyta. Eduardas ką tik atsakė, atsisukit vaizdo įrašą ir pamatysit. Ar laikote save lyderiu? Lyderis per prievartą. Man smagiausia būtų sėdėti savo, ramiai gyventi. Kiti dirba, padaro, kad Lietuva yra viskas gerai klesti ir nereikia nieko keisti, nereikia kažkam kažką įrodinėti. Bet problema, kad per 30 metų mes nesulaukiam. Nesulaukiam, kad kas ateitų pradžiai ir pasakytų tiesą. Tiesą apie tai, kas vyksta Lietuvoje. Tai ir kažkaip tai pasakius tą tiesą, privalu pasakyti, o kaip keisti padėtį ir kas konkrečiai gali pakeisti tą padėtį. Tai mano charakteris yra toks, kad kai jau pribręsti, tai tiesiog reikia padaryti ir jokia jėga mane sulaikyti negali.
Mane galite likviduoti. Dar yra klausimų dėl nekilnojamo turto. Eduardas Vaitkus atsakė dėl nekilnojamo turto mokesčio. Dėl Lenkijos politikos atsakė. Jei taptumėte prezidentu, ar amnestiją suteiktumėte Algirdui Paleckiui? Algirdui Paleckiui. Turėtų. Čia kažkas įsijungia dvigubai. Tai pakartoju klausimą. Aš galvoju, ar žmonės girdėjo tą klausimą. Ar suteiktumėt amnestiją Algirdui Paleckiui? Mano patarėjai teisės klausimais turėtų man labai detaliai pasakyti, kas ten buvo su teismais. Aš juos žinau kaip eilinis pilietis, bet reikia juristo labai rimto patarimo. Ir aš žinau kai kurias nuomonės, kad ten šitas teismo sprendimas buvo daugiau negu abejotinas ir baltais siūlais surašytas. Viskas dvigubinasi dabar su echo. Tuoj bandau jungti ausines. Mano balsas vis tiek. Įtariu, kad šimtas minučių praėjo ir turėsim baigti šį kartą. Aš dar dėl konstitucinio teismo pasakyčiau, kad visas teismas turi eiti lauk. Mačiau klausimą buvo. Taip, ir jums dvigubandasi garsas, kaip ir prieitą kartą, ne? Taip. Ir buvom atsijungę ir vėl prisijungiam ir dvigubinasi garsas. Gerai, pabandau prisukti, dabar vis tiek dvigubinasi, taip? Jūs tai nesidvigubinasi. Pabandykit pritylinti šiek tiek telefoną. Ne, tai yra tas pats. Visai išjungiau savo garsą. Ir vis tiek. Aš vis tiek. Vaidai, man atrodo, kad šiandien reikia padėkoti žmonėms. Dvi valandas. Eduardas Vaitkus jums skyrė bemaž 2 valandas laiko, mylėjai. Pagailėkim ir Eduardo Vaitkaus ir mes... Ne, manęs gailėti nereikia, kitą savaitę padarom. Kitą sekmadienį. Tada nusprendžiam gyvai kitą sekmadienį 7 vėl mano kanale užeinat ir mes toliau bendrausim su Eduardu Vaitkumi ir galėsite užduoti klausimus. Tie žmonės, kurie nesulaukite atsakymo arba uždavėte visai nesenai klausimą, užeikit kitą sekmadienį anksčiau, dar neprasidėjus transliacijai galite parašyti jau klausimą ir Eduardas Vaitkus jums į juos atsakys. Tai ką, šiam kartui ačiū žiūrovams, kurių buvo vienu metu virš 1900 prisijungę. Ačiū Eduardui, kad radot jėgų 2 valandas. Toks jausmas, kad jūs tos visus klausimus žinojot ir pasirašęs atsakinėjot. Bet šitai vietai mes ko puikiausiai visi žinom, kad jūs kalbėjot iš širdies, jūs kalbėjot tai, ką jūs matot, taip kaip jūs suprantat. Ir tai nėra suderintas, nei vienas klausimas nebuvo suderintas ir tai yra nuostabu. Tai dar kartą ačiū visiems, ačiū žiūrovams, ačiū Eduardui. Ir jeigu dar Eduardas nori ką nors pridurti, tai prašom. Tai aš tik pasakau, kad ačiū jums. Viskas mūsų rankose. Sėkmės mums. Iki. Visa. Iki.